dabar dar kartelį norime jums pristatyti karštuosius suomius. Sunrise Avenue! Kurie jau šį sekmadienį Vilniaus pramogų arenoje dainuos kartu su vienu iš Lietuvos balso dalyvių. Jei pasilgo drebulio, atvarykit padrebėti! Oh yeah, come on! Na, o dabar šiek tiek informacijos mūsų mylimiausiems žiūrovams, internautams. Kadangi esam neatsiejama žinių slėnio dalis, mūsų laidas galite matyti ir internetinėje svetainėje www.lnk.lt. Oh yeah! O dabar, kągi, štaigi, nagi, vėlgi. LNK televizijos eteryje patys garsiausi ir geriausi Lietuvos istorijos DJ'ai. DJ Suskis ir DJ Mauseris. Nes dabar jūsų televizorių ekranuose dviračio šou dūzgės Party After Party Celebration. Come on, baby. Čiau, braškės.